Gerbėmiai svečiai, malonu jūs visus matyti salėje. Malonu, kad jūs tokį balandžio 21-osios vakarą susirinkote Kaune, arba esat kauniečiai, arba viso pasaulio piliečiai, atvykę ir iš Vilniaus, ir iš kitų mažesnių miestelių. Ir norėjau aš labai trumpai tiesiog pristatyti tokį filmą, bet kartu norėjau pasakyti labai keletą svarbių minčių prieš tą filmą. Tai viena iš tų, kur montuojant ar ne tą filmą, ar dirbant prie to filmo, pirma mintis buvo, kai mes susitikom filmo herojus, aš visą laiką kažkaip montažiniai arba naktį grįžiausi jau namo, galvoju, kur mano gitara, kur mano gitara, kokiai aš jas neturiu. Ir manau, kad jeigu būčiau dabar netgi turėjęs tą gitarą, arba tais laikais būčiau skaitę save, grubiai tariant, kad esu kietas. Terminologiją vadinkime muzikantų arba rokerių. Ir kalbant apie dabartinį tą jaunimą, tai manau, kad vienas iš svarbiausių komponentų būtų, jeigu tie jauni, vadinkime žmonės, mūsų vaikai, mūsų vaikaičiai, norėtų groti ir norėtų groti elektrinėmis gitaromis. Tai čia yra vienas iš mano tikslų ir tame filme yra labai aiškus toks message, kaip sako raštelis, tai vadinkime jaunąją kartą. Dar vienas yra svarbus dalykas, apie kurį norėjau pakalbėti, mes žinom, kas yra būti laisvu ir norėjau dabar jūsų visų paklausti, kas yra laisvės simboliai, kokie yra laisvės simboliai, gal iš auditorijos pasakysit? Kas dar? Žinokit, tikrai pasakė tą, ką iš tikrųjų svarbiausia yra. Gitara, džinsai ir ilgi plaukai. Tai yra laisvės ženklai, laisvės simboliai. Ir dabartiniam jaunimui aš tik tai vieną linkėčiau – gitarų, ilgų plaukų ir džinsų. Kalbant apie muziką, ir manau, kad tai yra šansas tą jaunai kartai groti lygiai taip pat kaip prieš 60-70, kokios datos, ar ne, grojo tokie garsus kolektyvai Lietuvoje ir Kaune, ir Vilniuje, ir mažuose kaimuose, ir miesteliuose. Aš tik įvardinsiu keletą iš jų. Tai yra nepilnas sąrašas, bet tie, kurie vis tik tai buvo patys svarbiausi. Patys, vadinkim, tam laikui stipriausi, kiečiausi, groja ir savo muziką, ir, vadinkim, tos bitlomanijos coverius. Tai tiesiog norėjom pristatyti tuos žmonės ir tuos grupės. Tai aitvarai, kertukai, raganiai, pėšės paukštis, bočiai, eglutės, gėlės, nuo genslenkščio, aiščiai, basvim, aida bent, dainiai, aida bent, atsiprašau, Kauno paviljonas, chairs, rūpus miltai, vaizbūnai, saulės berniukai, antanėliai, Sartokovo trijų, meteorai, bitės, smutkeliai, žiogai, KPI, Big Bito grupė ir Vytautas, aišku, Kernagis. Ir dabar norėjau tiesiog pakviesti aitvarų lyderį nuo pradžios iki pabaigos Kęstutį Ignatavičių, kad jis tiesiog pristatytų jungtinį kolektyvą, kuris būtent grojo prieš 60 metų ir kuris pakartos tam tikrus, vadinkime, kūrinius, jų motyvus. Ir norėčiau Kęstutį Ignatavičių pakviesti ant scenos. Sveiki. Tai mes labai džiaugiamės, didžiuojamės, kad turim garbę apšildyti šito filmo premjerą. Ir jums leidus, aš jau jos pakviesiu į sceną ir bandysime praverti tą uždangą, kuris skiria mus nuo tų laikų. Tai kada buvo prieš 50 metų. Ir čia atsinešėm instrumentus originalius. Tuo laiko gitaras, mušamieji. Ateina muzikantai septyniukė, kurie groja įvairiuose ansambliuose. Mes čia būtinai šią progą tik susibūrėm. Ir atliksime tos kūrinius iš ansamblių aitvarai, kertukai, gėlės, raganiai, repertuaro. Jo, aš tai labai trumpai. Tai vis tik tai norėjau paminėti du svarbiausius komponentus. Tai yra du idėjiniai lyderiai. Tai yra Natanas Gitkindas iš Izraelio. Ir Kęstutis Ignatavičius, kuris
groja kartu ir subūrė šitą kolektyvą ir grupę. Ir dar tik tai vieną norėčiau, kad ta muzika, kurią mes dabar sugrosime, vis tik tai būtų tam tikra dedikacija turėtų. Ir ta dedikacija, manau, kad yra skirta dviems herojams, kurių nėra mūsų tarpė, kurie nesulaukė filmo premjeros. Tai yra Andriui Sudikai ir Kęstučiui Antanėliui. Na, kaip suprantate, kad pakartoti tai, kas buvo nepakartojama, neįmanoma. Tačiau mes tie veteranai, dinozaurai, kaip sako, arba pradininkai lietuviško roko, big beato, pabandėm prieš šitą filmo premjerą susibūrę kažką tai pamuzikuot, kad bent išgirstume to laikotarpio skambės instrumentų ir tos kūrinius. Ir galvojam, kaip čia pavadinti tą visą mūsų sambūrį. Galbūt, jeigu pritartume, tai būtų taip, kaip LT United vadinasi. Mes pasivadintume Kaunas United 500. Kodėl 500? Nu, aišku, septyniukė, kuri čia išeis į sceną, bendroji sumoji, turi 500 metų. Ja. Buvo malonu, kad nepasidžiavo ir atvyko iš Izraelio mūsų bičiuliai. Atleiskite pristatyti visus. Pirmiausia, aišku, pristatau aitvarų bosistas Edvardas Danielius. Nežiūrint amžiaus, jaunai atrodo ir gerai groja. Aitvarai, toliau. Kertukai. Tai yra kertukų garso operatorius Arūnas Urbonas. Ir nepasididžiavo, į Lietuvą atvažiavo tikras litvakas Luka Tatarskis. Žinoma, jisai yra būgnikas, bet šiandien dainos, vokalistas. Kaip ir minėjau, režisierius nepakartojamas yra ir vienas iš idėjinių organizatorių, tai yra Natanas Gitkindas. Natanas Gitkindas, Izraelis, Lietuva. Natanas. Ir svarbiausia, kad jisai reiškia ne būgnais gros, kadangi čia jau būgnikų taip daug turim, tamburinų. Na va, ir dabar mes jau einam prie klavišinių. Žinomas, puikus muzikantas, kompozitorius Robertas Jasinskas iš Šiluminių tinklų. Taip pat grojas yra įdai bent. Ir visoje šitoje septyniukė dar yra ir raganių atstovas kartu su Natanu Gitkindu, Mauša Bairakas. Šiandien jis netiesioginėse pareigybėse, jisai vokalistas bus šiandien. Aišku, ir pabaigė mūsų septyniukę su bočių būgnininku Arvidas Jodišius. Taip, atliksime aitvarų tuo metu populiariausią topą, kam atskyrė į mus, Kublinskio Mikutos, kertukų Vido Jūronio Nemonė, raganių ir žalnieriaus Ištirpstas sniegas ir gėlių ansamblio Gėlės Romo Prasevičiaus. O visus tos kūrinėlius apjungia šedausų rokabilis. Na, mes taip, kaip sakant, ne visus kūrinius atliekam pilnai, kad jums užtektų informaciją, tik tai dalinai. Tad geros nuotaikos, prašom palaikyti veteranus, kurie Kaunas United 500 groja jums šiandien.
sustodamas bėgi. Ir savo vandenis Baltijai neškis bėgi. Nemune, nemune, bėg nesustodamas bėgi. Ir savo vandenis Baltijai neškis bėgi. Ištirpsta sniegas saulės šilumoj, atbunda gėlės. Jaučiu, kaip plaka širdys karštai, ją glosto vėjas. Ir karšta ašara mano skrosto aš pajutu vėl, bet ją nušlosto atklydęs vėjas. Bet ne tavo, kaip švelnios rankos, kurios mylavo apleistą širdį, kuri taip virpa ir trokšta meilė. Ačiū. Man atrodo, kad neblogai apšildėm prieš filmo premjerą, o dabar dar pasirodys garbus svečias iš Vilniaus, kuris atliks taip pat Kernagio kūrinį, tai gerbiamas Domantas Razauskas. Maloniai kviečiam. Kol Domantas prisijungs gitarą, tiesiog noriu pasakyti, kad mes turime šio laikinio, vadinkime, jaunimo roko žvaigždį, kuri atlieka irgi dainuojamą poeziją, kuri buvo lemtinga vis tik tai Lietuvos kultūros istorijai, meno istorijai. Ir malonu, kad išgirsim tą patį Kernagį, tik tai jaunosios kartos lūpomis. Ačiū tau, Audriau, ačiū tau už šį filmą ir ačiū tau labai uždėmesi Lietuvos roko istorijai, šiems nuostabiems žmonėms, kuriems iš tikrųjų man regis tinkamo dėmesio 30 metų nerodėme ir pagaliau tas dėmesys jo vis daugiau įsauga. Knygos, filmai, komiksai ir žinau, kad šiandien čia norėjo būti ir Zinutė Nutautaitė iš Vilniaus plokštelių studijos negalėjo, prašė perduoti linkėjimus. Ir bičių likusios narės taip pat, bet taip jau sutapo, kad
Šiemet yra 15 metų, kaip į kitą laiką iškeliavo maestro Vytautas Kernagis. Ir aš žinau, kad čia yra ir Vytauto Kernagio visa šeima. Vytautas Kernagis buvo svarbus daugybėj kartų ir mano karto žmonės, jaunesni žmonės, paėmę gitaras pradėdavo groti nuo Vytauto Kernagio akustinio, kuris išėjo 78-aisiais, taip pat aišku ir Zinutės dėka, kuri sugebėjo šią programą prakišti tuo metu prastumti kaip literatūrinę programą. Nemus žalčio, nesverk saulė, žemė našarus rydės. Nieks nenori saulės ašarų, bet šaltys jau nejudės. Žmonės, žmonės, ką padarėt, juk šaltys jau nejudės. Nusileido jau saulutė, užumiško už tamsaus. Žmonės, žmonės, ką padarė, to žaltys jau neregės. Nematysit jūs jau saulės, neregėsit ir dangaus. Žmonės, ką padarėt? Žmonės, ką padarėt? Tyram tam, tyram tam, tyram tam, tyram tam. Nematysit jūs jau saulės, neregėsit ir dangaus. Nemus žalčio, nesverk saulė, žemė našaros riedės. Nieks nenori saulės ašarų, bet žaltys jau nejudės. Noriu padėkoti Domantui. Jie mūsų būsimi klasikai. Kol kas jie koncertuoja, jeigu turėsit galimybę apsilankyti jų koncertuose, man atrodo, po visą Lietuvą, kaip kažkada tai tie patys aitvarai, kirtukai važinėjo ir būtent jie sukūrė tą, vadinkim, mitą, roko mitą, bitlomanijos mitą. Ir trumpai grįžtant prie filmo, norėjau dar kartą padėką išreikšti Aurelijui Silkiniui, jei ne jis šitos įvykio nebūtų buvę ir filmas būtų išėjęs tik tai vėlyvą rudenį rugsėjo mėnesį, aš buvau pažadėjęs, kad mes jį parodysim Kaune ir dėl to mes esame čia. Ir norėjau padėkoti Gintautui Dailidai, kad nepamirštumėt irgi jo vardo ir pavardės. Jis yra idėjos autorius, jis 15 metų vaikščiojo su idėja apie roko ištakas Lietuvoje ir lietuviškus roko pionierius. Dabar kaip režisierius trumpai, filmas neturi subtitrų. Yra keletą angliškų, vadinkime, vietų. Jeigu ką, aš dabar pabandysiu paaiškinti, kas ten yra. Yra tokia vieta, kur matysi žali tokie titrai, užrašai ant ekrano, brandolinio sprogimo metu. Čia yra tokia, vadinkime, medžiaga, kurią mes panaudojame šitam filme po Kubos, vadinkime, įvykio, kai Chruščiovas bandė atitemti raketas į Kubos salą, buvo pokalbis ovaliniam kabinete tarp jo, vadinkime, administracijos. Ir juokais, ne juokais, bet jinai yra stenografuota. Prezidentui buvo, jis paklausė savo tų, vadinkime, patarėjų, ką daryti. Ar jeigu rusai sprogdins bombą atominę, ar mes turime mesti bombą ir atsakyti. Ir jo nuostabai vienas iš jo vais prezidentų sako, nu, žinai, yra tokie dalykai kaip ginklai galingesni, aš kalbu tą virčių, kas yra tekste, negu branduliniai ginklai. Ir tas klausė prezidentas JFK Kennedy's, kokie būtent, ir jo tas
advaiseris ar patarėjas jam tiesiog susako, kad yra rokas, džinsai, ilgi plaukai ir Coca-Cola. Ir dar viena vieta yra, man atrodo, ten nereikia vertimo, galbūt suprasit, yra Reigano archyvo, paties Reigano, kalba Berlyne prieš nugriaunant rytų, vadinkim, bloko skiriančią sieną nuo vakarų. Tai yra du fragmentai, nu, ateity bus su Pitrai bus paprasčiau. Ir norėjau tiesiog irgi padėkoti ir pasakyti, kad tai ne mano vieno darbas, komanda yra didelė, tai yra ir visų pirma kompozitorius Titas Petrikis, išgirsit jo muziką šalia vat, mūsų korifėjų muzikos, operatorius Rolandas Leonavičius, labai dėkingas esu Mindaugui Galkui, jis vienas iš bendraautorių to filmo montažo. Garso operatoriui Jonui Maksvyčiui, tikiuosi, kad jis yra mus ir gali išgirs ir pamasižiūrės, kaip atrodo ekrane visas tas vaizdas, Mykolui Tuitai, kuris spalvas tvarkė filmui, šviesos korekciją. Ir, aišku, asistentei savo žmonai Rūtai, kuri neleido man numirti per tą laiką 3 metus. Na, ir sakyčiau, pati svarbiausia mintis, kai žiūrėsit filmą, aš manau, kad herojai yra daugiau negu herojai ir mano tikslas buvo juos tokius padaryti, jie yra ištisinė epocha. Pamatysit ir suprasit, kodėl aš apie tai kalbu. Tai nėra atskiri fragmentai, tai nėra kažkieno tai vieno biografija, tai yra visos kartos manifestas. Ir filmas kalba būtent apie tą epochą, nes jie patys yra tos epochos liudininkai ir tos epochos dalis. Ir jeigu dabar kalbėti skandinaviškais terminais, jūs, šio filmo herojai, visi roko muzikantai, praeities roko, šios dienos roko, jūs esat irgi nacionalinės vertybės ir mes turime didžiuotis jumis. Ir jūs esate tai, kas mes dabar esame, aš konkrečiai, mano vaikai, ir tai, kas bus mano vaikuose pasėta. Taigi tas filmas būtent skiriamas jums, jūsų kartai, jūsų laisvei, jūsų manifestui. Ačiū.